Labas vakaras, krepšinio mylėtojai iš Jonavos. Su jumis sveikinasi GO3 Sport, komentatorius Jonas Lekšas. Ir šiandien čia stebėsime mačą tarp vietos Cibet krepšininkų ir Šiaulių komandos. Ir jau Liujisas su kamuoliu. Iš karto perdavimas Šeškui, zoninė gynyba neveikia. Ir Edvinas Šeškus, 2 taškai pražanga. Įdomu, kiek laiko ginsis zoną Šiaulių komanda. Su Pavelka kaip ir logiška tai darytis, bet kol kas visiškai neveikia. Cibet turi. Bezbradnicos nėra, o čia gražiai juda kamuolys, Baslykas išvestas metimui. Danielis Baslykas pirmajame kelnyje labai agresyvus. Vis prašo kamuolio žaisti nugarį, krepšį dabar prieš Deivisą. Ir kaip gražiai, Edvinas Šeškus įveikia savo oponentą. Korbas pat su kamuoliu žaidžia savanaudiškai, bet tai pasiteisina Taurėje gėlai pražanga Toromančenko. Taurėse gėlą, veido į krepšį, 4 sekundės, koks gražus įdėsys iš Dariaus Sirtauta repertuaro. Edvinas Šeškus paruošė specialų derinį, kuris gaunasi puikiai. Čia Rubinas praranda kamuolį, Edvinas Šeškus. 4 jo taškai paeiliu ir... Paulius Danusevičius pats, jos lalomas gražu. Ir čia tas Paulius Danusevičiaus dynama Šiaulių klubo legenda. Čia prarastas kamuolys, Torpas ima kamuolį ir krauna jį iš viršaus. Šiauliečiai turi šansą išlyginti rezultatą, gal net ir įsiveržti į priekį. Pavilka! Wow. Ir Liujisas pats ir pelno taškus. 25 metų žaidėjas atvykęs iš Vengrijos lygoje. Lygos, kuris žibėjo. Torpas. Pavelkai, Pavelka! 6 pailiui. Super sudėtingas metimas. Ir jau 7 taškai skiria komandas. Pavelka! Pavelka puotauja toliau vištimo. Kažkiek išsigasta ir Pavelkos. Buvimo būdos aikštelė, bet čia praranda Deivisas kamuolį. Liujisas! Nežinau, ar bandė krauti kamuolį iš viršaus. Prieš Karolį Giedraitį žaidžia. Turi, aišku, ūgio pranašumą, jėgos žinoma. Nusimeta kamuolį atgal! Ir štai tokie. Gandija Rosa išvestas metimui, 3 taškai. Labai gražiai baudžia varžovą. Lemiamame ketvirtyje. Bet čia Deiviso prasiveržimas, pražanga taškai krepšyje. Ir galbūt Deiviso to pavelka su Torpu 2 prieš 2. Pats iki galo rezultatas lygus. Šeškus prašom tas pertraukėlės. Mičovičius, jo prasiveržimas, 2 taškai. Gražus reidas. Labai aukštai Liujisas, 5 sekundės, vienas pats, Liujisas atšokė, 2 taškai, Liujisas veda į priekį. Jis stovi Jonavoje, Jūzas trukdo išmesti kamuolį, Pavelka, Deivisas spėja išmesti kamuolį, bet metimas netikslus. Virginijaus Šeškaus kumštukai kyla į viršų, triumfas Jonavoje, šeimininkai išlieka nepralaimėję šį sezoną, 85. 84.